Dabar duris rodo, kad neuždarytos. Ai. Mano. Kaip panėrus sėkmingai išnerti. Nieko, to pasistabtelsim. Užsidarysim. Yra juodieji lakai ir baltieji lakai. Tai man šis ežeras Molėtų rajone labiausiai gerą įspūdį yra palikęs. Skaidrumas vandens yra labai svarbu narui. Tai dėl to šis ežeras mano vienas iš mėgstamiausių. Liemenė, į kurią prisipučia oro ir kuri kompensuoja svorį ir su ją gali arba pagilti, arba išleidęs orą nugrimst. Čia yra įrankių ir nesusijusi su nardymu. Kirvių nardymų ir kastuvų nereikia. Skėčio gal prireiks. Jeigu tu mokais ir nori tapti naru žiemą, kai viskas užšalia, tai tada reikia nardyti ir mokinami narai baseinas. Bet jeigu yra vasaros sezonas, tai Trakų Galvės ežere visi, bent jau dauguma mokus. Ką reikia eiti pasižiūrėti, kaip čia mes atrodom, ar mes čia turim kokį lieptelį ar nelabai. Man atrodo, kad turim turėti, bet gal aš ir naivus. Va ten iš tikrųjų yra. Tai aš galvoju, gal aš panersiu ten kur nors, o atplaukčiau ten. Toj klasiai. Tai klasiai antroji turbūt, antri metai kaip jau naras. Ir pagrindinis dalykas nardant, kas yra absoliučiai visiems sunkiausia, yra išlaikyti plūdrumą, kad tu neiškiltum į viršų ir nenugrimstum į dugną. Kaip priaugi iš svorio, kokį būčiau. Čia, žinai, kaip korsetą reikia. Išlaikyti balansą, išlaikyti pusiausvyrą ir nepulti į kraštutinumus. Tai vienas kraštutinumas, kas parodo naro neišmanimą, tai yra nesugebėjimas panerti, kada teliškuojas ant paviršių ir su nardymo įranga ir su lastais ir neišeina panerti. O kitas kraštutinumas tai yra tiesiog nugrimzdimas į dugną ir vos ne kapanojimasis dugne. Tai va, atrodo kad matyt, kai neduota, kai nežuvis esam, tai čia viskas apsirengimas dėl to, kad būtų šilta. Ir jau matosi, kad prakaitas bėga. Aš jau sakau, juokaudamas, kad čia toks vaizdas, kad šiais metais, kad priaugęs svorio būčiau, taip sunkiai lendasi. Bet čia turi būti standu, nes kai įlengi į vandenį, viskas atsipalaiduoja. Kai vaikas buvau, vandens nebijojau, bijojau didesnio gylio. Nepatiko man, kaip tėvai mokina plaukti. Šiaip aš sakiau, savo vaikų taip nemokinsiu. Toks yra vyraujantis įstikinimas, kad šuniuku plaukti yra labai lengva išmokti. Man tai pats sudėtingiausias plaukimas turbūt. Prietaro neturiu, stengiuosi pasitikrinti kokius 3 kartus, ar viską susitvarkiau taip, kaip yra. Nes pagrindinis dalykas yra deguonės padavimas ir į burną, ir į liemenę. Ir aišku, kad tėvai, norėdami išmokti plaukti, eina arba neša tada kur giliau ir jau būktai paleidžia, kad jau ten tu plauktum. Tai tas šiek tiek gąsdinant, nepasitikėjimo yra. O, patarė mum, kur važiuot, kur pasukt. Tikiuosi nelieps plaukti. Nardau, manyčiau, per mažai. Nei lydeka, nei krosas nepasižiūri į tavo tą reitimą, tu gali nerti kiek tu nori. Bet iš tikrųjų mano mokymai man leidžia nerti į 18 metrų gylį. Yra tokia kažkokia tai artėjimo arba kažkoks jausmas atsiranda. Bet ir galvoja, tuo pačiu nedingsta ir kaip viską reiks susirinkti tą įrangą, nes pamatysit, kad ten nėra taip viskas paprasta. Kad paskiau nesitiktų, kad bandai įkvėpti ir pasirodo, kad baliono čiaupas užsuktas. Ir vieną kartą, atsimenu puikiai, atvažiuoju su draugais, privažiuojam prie tvenkinio, visi šoka ir aš aišku irgi šoku.
ir išneriu, nes jaučiu, kad po vandeniu su galva kažkur trenkiausi, ar tai į akmenį, ar tai į kažkokią plokštę. Išneriu, pridedu ranką prie galvos, ranka kruvina, tiek to maudymasi, sėdu pats į mašiną ir važiuoju į Jonavos priimamai, kad galva susiūtų. Tai po to karto aš į vandenį arba iš vis nešokinėju, arba jeigu jau ten nuo kokio lieptelio reikia iššokti, tai šoku ant kojų, ant galvos nebešokinėju. Kai rasuoja, reikia paspjaudytis. Niekas neperka, yra skysčiai, kur rasuojama, bet paprastai spjaunėje bulangus ir patrini. Ir patartina praskalaudą. Visą laiką. Po to šiek tiek. Stengiuosi nardyti ne vienas, nes čia reikia pastebėti. Kas pažiūrės, narai arba instruktoriai sakys, nu va, meras rodo, kaip reikia nedaryti. Tai iš tikrųjų vienam nardyti negalima, nes tai yra pavojingas užsiėmimas. 30 kg turbūt mums nemažiau, plus šis kostiumas jis yra šlapio tipo, reiškia, kad vanduo įmirksta, jis kaip kempinė. Ir visas tas dalykas taip daug sveria, kad norėtųsi su peiliu vos nenusiplėšti viską, kad kuo greičiau išlipti. Švarus politikas išnėręs atsiplauna Lietuvos ežere ir jautiesi palengvėjęs kokiais 2-3 kg po tokių nardymų.